Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė ir šiandieną aš nekėsiu apie savimasažį. Taigi, šiandieną su boleliu mes voluosime viršutinę kūno dalį. Pradėsime volavimą nuo juosmeninės dalies. Atsiremiam į volą, susidedam rankas ant pečių ir atliekame sukamosius judesius į dešinę, į kairę. Kai atlikome judesius į dešinę ir į kairę, išskečiam kojytes plačiau, sudam rankutės priešais save ir šiek tiek atkėlę sėdmenis nuo grindų, judame nuo sėdmens iki nugaros vidurio. Tai yra labai maža amplitudė, todėl niekur neišsibėgėkite. Kontroliuokite judesį. Antroji volavimo dalis tai yra viršutinė nugaros dalis. Jums reikia būtinai apsikabinti save labai stipriai per mentes, atsiremti volelį ties jūsų nugaros viduriu ir pačioj pradžioj tiesiog daryti sukamosius judesius į dešinę ir į kairę pusę. Kai atlikote šiuos judesius, mes galime judėti pirmin atgal. Tai reiškia nuo nugaros vidurio link kaklo. Pasistenkite judėti koncentruotai, niekur neskubėkite. Kuo judate lėčiau, tuo efektyviau. Kai atlikome volavimą apsikabinę, lygiai tą patį volavimą mes galime padaryti ištiesę rankas virš galvos. Kai baigiame volavimą su ištiestom rankom, dedame volelį po mentę. Ištiesiam ranką, delnas žiūri į viršų, kitą kojytę keliame per viršų. Ir jūsų tikslas dabar yra tiesiog pasilenkti pirmin ir atgal, niekur neskubant. Surandate tašką, kurį jums skauda ir ant jo laikote 5-10 sekundžių. Kai atlikome pasisukimus, su rankos pagalba, nes tai bus lengviau, šiek tiek sukame volelį pirmin atgal ir ridenamės nuo mentės apačios iki mentės viršaus. Kai atlikome vieną pusę, darome kitą. Na ir paskutinis pratimas – priekinės pečių juostos volavimas. Atsigulome ant pilvo, uždedame petį ant volo, ištiesiam ranką delnu į viršų ir pradame judėti pirmin atgal. Kai atlikome vieną pusę, darome kitą pusę. Mano rekomendacija – kiekvienai kūno daliai atlikti 8-12 volavimo pakartojimų. Niekur neskubėkite, jauskite, kaip volelis spaudžia jūsų raumenį. Tai štai, bičiuliai, tai buvo viršutinės kūno dalies volavimas. Jeigu jums patiko šitas video, spauskite like ir share. Būtinai sportuokite protingai ir saugiai, geros jums treniruotės, na ir žinoma, gero volavimo.